šeimose, kokie burtai prie jūsų stalo. O mūsų burtai štai tokie. Gerai. Papasakosiu, kaip man močiutė pasakojo. Reiškia, kaime, jau kai artėdavo žiemos šventės, tai visos mergos eidavo prie tvoros ir bandydavo apimti štankietus ir skaičiuodavo, kiek jų yra. Sako, jeigu suskaičiuoja neporinį skaičių, tai dar kitais metais neištekėsi. O jeigu porinį, tai jau reikia laukti. Iš jų, tai nors tie pasakojo, sako, vyriausias sesuo ištekėjo, vidurinė ištekėjo, viena jauniausia buvo. Ir vis kaip skaičiuodavo kiekvienais metais, vis tas neporinės tas skaičius. Tai sakė, vienais metais kažkaip pasistengė ir taip jau poriniai tą paėdė. O tai taip ir įvyko. Ir šiek atvežiavo su seneliu mano. Ir po kūčių jau, kaip pasakojau, per gramnyčias, kaip jinai sakydavo, ir susitokė senelį. Tai va, tokie, pas mes tokie burtai būdavo. O pas mus namuose yra po šiai dienai tokia burtų vaikas. O tą burtą mama atsinešė iš savo tėvų, o aš iš savo mamos. Ir mes po 12 valandai išmušus dedam ant stalo lėkštelės tris. Ir po kiekvienai dedam po vieną duonos riekelę, po kitą pinigą, o po trečią žiedą. Ir kiekvienas traukia, nematai, sumaišo kitas šeimos narys. Ir nematydamas traukia ir žiūri, kas po tą lėkštelę. Duona darbas, pinigai turtai, o žiedas meilė. Ir visi trys yra geri. Ir po šiai dienai pas mus yra privaloma išsiburti 12, kai kiekvieną kartą mes šitos valandos stebuklų labai laukia. Tai jūs galite pabandyti pasiburti pas savo namuose.